Jeigu norite auginti augalus vazonuose, bet tiesiog veda iš proto tai, kad nuolat reikia juos laistyti ir jūs tai pamirštate, arba norite važiuoti atostogauti ir negalite daryti to dėl augalų, tai yra sprendimas ir tai yra vazonai su vandens rezervuarais. Paprastai jie kainuoja tikrai nemažai, o ypač jeigu jums reikia didelę vazoną. Bet šiandien mes su Gyčiu Lietuvaičiu parodysim, kaipgi tokį vazoną pasidaryti pačiam tikrai iš labai nebrangių ir paprastų priemonių. Tai šiandien aš esu pas Gytį, labas Gytį. Labą. Ir Gytis yra statybos inžinierius, augalų mylėtojas, fanatas, galiu ir fanatas pasakyti, man atrodo, taip nesuklysiu. Ir jis taip pat dėsto kursus mano balkono dizainas mūsų geltono karučio kursuose. Nu, aš esu geltono karučio iniciatorė, tinklaraštininkė, pasakotoja, šnekėtoja, kalbintoja ir šiandien būtent tom pareigom aš ir užsiimu. Taigi pasižiūrėkim, nuo kokį mes turėtumėm pradėti, kai mes galvojam apie tą vazoną su rezervuarų, jau tokiu palengvinimu. Taigi, ko reikės turėti? Tai pirmiausia, mums reikės statybinės dėžės, plastikinės. Šita dėžė konkrečiai yra apie 90 litrų talpos. Tai gausis pakankamai nemažas vazonas. Nu, toks... Aha. Dėžės gylis, jeigu neklystu, yra apie 30 cm. Taip, ko dar reikės? Tada reikės drenažinio vamzdžio. Santechninio vamzdžio su alkūne. Čia jie atskirai, sakant, susijungia. Ir kokio nors audinio, pavyzdžiui, mes šiuo atveju naudosim džiutinį veltinį, galima naudoti ir kitokį techninį veltinį, kokiu vamzdį šitas apgaubtas. Taip pat mums reikės keramzito, čia yra stambesnės frakcijos keramzitas, bet kokį turi toks tiks iš esmės. Jeigu turi ten kažkokių plytų duženų, putplašio ar ten... Kažko iš panašių medžiagų irgi puikiai tiks. Ir vienas kitas įrankis. Akumuliatorinis suktukas su graštu. Pjūklas. Viskas. Visi įrankiai. Gerai, tai pradedam darbus. Pasimatuojam vamzdžio drenažinio. Jis bus reikalingas mums suformuoti tuštumą, kurioj supilsim vandenį. Tai čia maždaug atsipjausim, nežinau, tilps greičiausiai kokie nors trys gabalai, trys dalys. Patrauksim truputį, kad būtų patogiau. Taip, patikrinam, ar mum ilgis yra tinkamas. Pasižiūrim, puikiai. Matom, kad galim dar įdėti tokias 32. O kam jis reikalingos? Čia bus tuštuma, į kurią laikysis vanduo. Aha, ten viduj bus vanduo, jo, taip? Jo, viduj bus vanduo. Ir vieną reikėtų atsipjauti šiek tiek trumpesnę. Nes ją mes turėsim įkišti va šitą vamzdį. Po to paaiškinsiu, kodėl būtent taip. Pasižiūrim, ką turim. Gal truputį per trumpas, bet mums tas neturi visiškai jokios reikšmės. Nes mums svarbiausia, kad būtų laisva vieta, į kurią mes turėtum supilsim vandenį. Taip, dabar įstatom kitą vamzdį su įstatysim. Su alkūne. Kodėl su alkūne? Nes jeigu mes įdedam paprastą vamzdį, va taip, užpilsim čia keramzito ir dažnai būna, kad ta keurymė tiesiog užsipildo keramzitu ir tada vanduo sunkiau subėga į visą tą dugną. Kai mes turim su alkūne, tai jis tiesiog tiesiai ten papuola
ir labai, labai greitai gaunasi, labai greitai tas vandens supylimas išeina. Tai čia mes tiesiog įkišam. Jo, tiesiog taip, vamčių, taip, ne? Taip, tiesiog taip. Paprastai. Čia aš sakau, gal truputį per trumpus supjoviau, bet čia tas neturi didelės reikšmės. Nuo to turis ne, kažin tiek nepasikeis. Ir tą viršutinę dalį. Taip, ir supilsim. Taip, ir pamatuosim, kiek telpa litrų. Gerai. Tai vat padarysim iš karto bandymus natūrinius. Dabar viską užpilsim keramzitu, ne dėl kažko, kad čia labai reikėtų, bet tiesiog, kad užpildyt tas tuštumas, kad truputėlį išlygint paviršių visą. Keramzitas, nes, nu, lengviausiai prieinama medžiaga turbūt. Iš statybinių medžiagų, parduotuvės visada jo būna. Ir tam, kad mum nesimaišytų žemė, žemės nesuplautų į mūsų vandens rezervuarą, uždengsim visą konstrukciją džiutiniu veltiniu. Šiaip šitas daiktas sunko, kaip jaustosi. Arba reikia labai aštraus peilio. Arba pabandysim plėšt, gal pavyks labiau. O, plėšiasi labai lengvai. Nebus čia lygiai, bet mums to ir nereikia. Apklojam dabar. Apklojam, apkamšom. Dabar jeigu mes nedėtumėm šito sluoksnio, tai tada tiesiog... Tai tiesiog suplautų gruntą tenai jo ir viskas. Galim dar šiek tiek užpilt keramzito, o galima ties iš tikrųjų ir žemę pilt. Bet kadangi keramzito turim nemažai, na, tai užpilsim keramzito, bus tiesiog papildomas drenažinis sluoksnis dar. Ai, nėra čia ko taupyt. Ir dabar pagrindinis dalykas. Kol mes neturim šitam rezervuare skylės, tai yra tiesiog 90 litrų vandens talpa, kur vandenukas niekur neišbėga, o mum to visai nereikia. Reiškia, mum reikia, kad augalų šaknys neužmirktų, vandens perteklius turi pasišalinti, kaip iš bet kokio vazono. Paimam pragrėžiam skylę tiesiog maždaug toj vietoj, kur yra mūsų viršus vamzdžio. Pragrėšim skylę. Būna ir taip. Pagavo tiesiog feltrą ir... Va, skylė. Viskas. Galim pasižiūrėt, kiek lyginant su vamzdžiu. Skylė yra šiek tiek žemiau nei vamzdžio viršus. Tai realiai mes su tos skylės aukščiu galim pasireguliuoti, kokiam lygiai bus mūsų, taip sakant, rezervuaro užpildymas. Gerai, tai mes dabar keliavim sodinti? Dabar važiuosim prisikast žemės ir susimaišysim su keramzitu. Prisikasėm dirvos iš daržo. Dirva čia pas mane greičiausiai priesmėlis. Nu, mum labai, labai riebios ir nereikia, nes vazonuose vis tiek, taip sakant, labai trašio žemės tikėtis neverta. Kas čia? O dabar įpilsim smulkaus keramzito tam, kad pagerint dirvos struktūrą. Iš esmės, mums svarbiausia turėti tokią dirvą, kuri būtų labai laidi vandenį. Tai dabar sumaišysim viską ir gausim savo substratą. Gaila, Lietuvoje nėra, nieks negamina substratų specialių, kurie tiktų vazonam, nes kiek susidūriau ir kiek išbandžiau, tai viskas, kas būna, taip sakant, fasuotose maišuose, skirta kambariniam augalam, lauko augalam, daržo augalam, kapinėm. Visas tą žemės išbandžiau. Ir be... Daugiau apie tuos vazonus, kurie yra kaip sodai ant stogo, tarkim, kur ilgesniam laikui norim.
Ai, tarkim, arba jeigu... Jeigu sodinam vienmetės gėles, nu tai koks skirtumas, kur mes ten jie sukišim. Ai, bet jeigu daugiametės... Bet jeigu norim daugiametės gėles, krūmus, medžius, tai mums reikia, kad tas substratas kuo ilgesnį laiką išliktų laidus vandeniui, gerai drenuotųsi. Matom, kad čia dar keramzito galima ir daugiau įpilti, nes jis toks... Va, jau pasižiūrėsim, jis gerokai toks, ta prasme, pasikeitus, lengvesnis, pasikeitus struktūrą. Geriau ir vanduo drenuosis ir tiesiog ne taip susispaus, ne taip užmirks. Gyti, kaip čia yra, kodėl karutis ne geltonas? Nespėjau perdažyti. Kitam kartui pasistengsiu. Gerai, ką darom toliau? Vazoną turim, substratą turim ir užpildom. Matom, kiek jis gali susispausti, tai mes čia jo labai nespausiam stipriai. A kitais metais galima papildyti kokiu nors mulčiu. Taip, galim sodinti augalus. Skritai, va, šitai vilkpupės didžiosios vieni iš tų augalų, kurie vazonuose puikiai atsilaiko. Taip, dar turim gvazdiką, jis mums bus kaip kiliminis augalas, bus žalesis mulčias. Pagal, taip sakant, visus natūralistinio želdinimo standartus turėsim. Kol kas tik gal čia panašu du sluoksnius, bet po to nieks netrukdo įsisodinti ir kokį krūmą. Vazoną išmokom pasidaryti, o geltono karučio kursuose sužinosite ir kokius augalus galima sodinti. Tikrai taip. Tai tavo tikslas, kad su laiku vazonas būtų pilnai užsipildęs. Taip, taip. Šiuo metu turiu tiek augalų, kiek turiu, turėčiau daugiau ir užsodinčiau visą, kad neliktų jokių tarpų. Gal čia toks diletantiškas sodinimas, bet dar turiu česnakų. Pabandysim, pasodinsim ir juos. Kai augalai nieko nekainuoja, tai gali su jais ir eksperimentuoti. O kai eksperimentai pavyksta, galima papasakoti ir kitiem. Šaknį paslėpsim. Čia dekoratyvinis česnakas. Čia, man atrodo, tie laiškiniai, kurie yra plokščiais laiškais. Belieka pripilti vandens ir pasižiūrėti, kokio tūrio rezervuarą mes turim. Karščiausiamis dienomis tokį didelį vazoną laistyti užteks kartą per savaitę. Na, jeigu bus lietinga arba jeigu bus toks šiek tiek apniukęs oras, tai gali būti, kad papildyti vandens reikės tik tai kas 2 ar 3 savaitės. Tai man atrodo, čia tikrai toksai labai geras būdas, kurį įmanoma pasigaminti pačiam. Ir štai šitoks vazonas su vandens rezervuaru gali išgelbėti jūsų atostogas arba tiesiog padaryti augalų priežiūrą žymiai paprastesnę ir lengvesnę. Rašykite čia pačioje komentaruose, kaip jums pasirodė šitoksai būdas ir rašykite klausimus, jeigu kilo, nes tikrai tikiu, kad tokių gali būti. Na, su mumis susitiksite bet kada šitam YouTube kanale, peržiūrėkite ir kitus video, arba taip pat svetainiai geltonos karutis LT, arba su Gyčiu galima pasimatyti ir kursuose mano balkono dizainas. Ačiū, kad žiūrėjote šį kartą, linkėjimai Gyčiui, ačiū tau ir ateik kitų kartų.